nežaidžia prie nuskaikom komandoje. Kova po krepšių, čia pasisekė Bolenui, galbūt šis dėjimas užvės Šiaulių komandą. Nes, na, bent jau kol kas tokie apmirę, atrodo, Šiaulių krepšininkai. Dar kartą matėme tą kovą dėl kamuolio. Po krepšių, Cedrikas Bowenas. Antrasis jo dėjimas šiandien. O čia Cedrikas Bowenas. Tačiau, na, jo dėjimas baigėsi ties tuo, kad tą kamuolį padovanoja Cedrikui Bowenui. Vėliau seka pražanga. Šiauliečiai norėtų, kad taškai būtų įskaityti. 11:50. Tačiau ir visa ta Šiaulių komandos ataka. Ir tas variklis kol kas veikia puikiai. Cedrikas Bowenas iš viršaus. Šiandieną yra jo rungtynės, na, bent jau toks įspūdis susidaro dabar. Dar kartą galime pasigrožėti. Na, kas namie su Klaipėdos Neptūnu. 8-8. Ten rezultatas baigus pusę pirmojo kėlinio. Cedrikas Bowenas. Tačiau šį kartą tą daro ir pataiko. Cedrikas Bowenas, prie jo du žmonės. Evaldas Šaulys yra laiko. Kamuolį atsikovoja Bowenas ir grūda iš viršaus. 86-80. Na, nors visa statistika yra tarsi palankesnė atšokusių kamuolių Prienų komandai. Šiais metais Šiauliai taip pat stengsis džiuginti gražių žaidimų. Sekite BetSafe LKL krepšinio naujienas YouTube, Facebook'e, Instagram'e.